Apie save. Ar apie save padarė. Mes irgi sakyčiau, kaip sebulės, kaip jūs save padarės. Sugau tos formatės, kaip turi. Ne, ne, ne. Fotografą. Kiek čia jau laiką dirba? Tai nuo ryto, kai atvažiavom. Taip. Pasiūta. Nu, kada mes atvažiavom? 11. 11. Joniškėlė. Tai aišku. Joniškėlė pati stipriausia. Joniškėlė yra Joniškėlė. Šiandien daug privačiavimų iš tolių žmonių. Daug mažai. Kai jūs čia padarė. Stengiame. Thank you.